Kai nusileisi žemyn, tam ir rykiokite to aikštelį, mes paskui pareisim paskutinius sulaukę. Dar 5 liko. Subaru tas Foresteris ir dar kažką, nežinau. Pasitiko ten gale, nevažiuojat kažkodėl? Priekas stovin, visas niekur nevažiuoja. Nu, kodėl nejuda niekas? Važiuoja kažkaip. Jis tai gali ten aplink varlę visur ir statytis. Užsimerkęs varyko. Nesuk vairu, gali tiesiai. Thank you.